Rusijoje kilo didelis skandalas, kuomet paaiškėjo, kad vietinė kriminalinė gauja sėkmingai reketuoja karinės bazės Jurgoje, Kemerovo srityje, karius, tarnaujančius pagal kontraktą. Net tarnavę Sirijoje veteranai jau kuris laikas moka duoklę, dalį savo darbo užmokesčio. Priešingu atveju nusikalteliai grasino nužudyti juos arba jų šeimos narius. Atsisakantys mokėti duoklę taip pat nekarta buvo stipriai sumušti. Reketas vyksta mažiausiai 4 metus. Bendra kas mėnesį surinkama suma apie 5000 eurų. Vis dėlto keletas karių kreipėsi į policiją ir reketininkų gaujos vadas buvo sulaikytas. Tačiau po keleto dienų jį paleido iš tardymo izoliatoriaus ir jis pradėjo vykdyti spaudimą liudininkams. Sprendžiant iš įvykių eigos, vietiniai banditai veikė su policijos ar specialiųjų tarnybų palaiminimu, dar kitaip vadinamu stogu.